Lietuvos ryto ekipa ne tik su kupu atsirevanšavo Berlyno Alba klubui, tačiau ir pasiekė naują šio sezono Europos taurės lankomumo rekordą. Trečiadienį vilniečiai Aito Garcia Renesis auklėtinių Siemens arenoje sutriuškino ir pakilo į antrąją C grupės vietą. Rungtynių pradžioje aikštės šeimininkai demonstravo puikų žaidimą ir po Jimmy Barono bei Martino Echodo metimų pabėgo į priekį 9-2. Po itin prasto starto atsitokėję vokiečiai sušvelino skirtumą iki 4 taškų, tačiau pirmąjį kėlinį vis tik Lietuvos rytas laimėjo 18-13. Antrajame ketvirtyje svečius pribloškė Beno Medžino ir Roko Giedraičio tritaškiai, o skirtumas tarp klubų pasiekė 2-ženklę ribą. Kovingai žaidė Rimo Kurtinaičio auklėtiniai prieš ilgą pertrauką pirmavo 9 taškais. Nors Lietuvos ryto gretose negalėjo rungtyniauti traumuotas puolėjas Lukas Mavrokefalidis, tačiau jį po krepšiais puikiai pavadavo Martynas Echodas ir Egidijus Mockevičius. Savo žodį tarė ir be priekaištų atakavęs įžaidėjas Mindaugas Girdžiūnas. Paskutinėme kėlinyje Lietuvos rytui liko sutvarkyti formalumus. Puolime drąsiai žaidė savo šansų sulaukęs Margiris Normantas. Aikštėje pasirodęs Mindaugas Lukauskis perėmė kamuolį ir galingų deimų ant kojų pakėlė visus Siemens arenoje susirinkusius žiūrovus. Vilniaus komanda laimėjo. Europos taurės rungtynes stebėjo 8593 žiūrovai. Tai naujas šio sezono turnyro lankomumo rekordas. Vilniaus Lietuvos rytui Trevisas Petersonas pelnė 21, Benas Medžinas 19, Mindaugas Girdžiūnas 14, o Martynas Echodas 10 taškų. Savaitgalį vilniečiai keliaus į Panevėžį, kur susitiks su Lietkabeliu.